Labas vakaras, jūsų dėmesio į pirmadienio žinių laidą. Kodėl policija nesuspėjo užkirsti kelią dvigubai žmogžudystei Kudirkos Naumiestyje? Visuotinė akcija 90 paukščių pavasarių ir Marijampolėje. Marijampolės folkloro ansamblio Žibinyčia pirmojoje plokštelėje tik Sūduvos krašto liaudies muzika. Skaudus įvykis šeštadienį užfiksuotas Kudirkos Naumiestyje. Neblaivus asmuo kirviu užkapojo dvi moteris. Anot apskrities policijos vadovo, pirmasis pranešimas nerodė grėsmės, todėl pareigūnai vyko į svarbesnį įvykį. Policija teisinasi, galbūt buvo galima užbėgti įvykiui už akių, jei būtų gausesnės patrulių pajėgos. Dabar visame Šakių rajone patruliuoja tik vienas ekipažas. Šeštadienio naktį Kudirkos Naumiestyje kirviu buvo užkapotos dvi šio miestelio gyventojos. Įtariama, kad moteris nužudė neblaivus vyras. Jis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Šis rezonansinis įvykis sulaukė didelio visuomenės dėmesio. Policija apkaltinta, jog per vėlai sureagavo į pagalbos šauksmą. Šakių rajono policijos komisariato budėtojas gavo telefoninį pranešimą iš Kudirkos Naumiesčio vietos gyventojų, jog kaimynų bute vyksta išgertuvės. Kaimynai gavę socialinės išmokas gertauja ir trukdo ilsėtis. Pranešimas buvo toks, o lygiai rečiai buvo gauti bent keli pranešimai, kur policijai reikėjo reaguoti, į visus įvykius gaunamus policijai reikia reaguoti. Buvo įskaitinis eismo įvykis, kuriame buvo sužeisti žmonės. Ir reagavimas buvo pagal prioritetus. Iš pokalbio budėtojas įvertino pokalbį, vyksta išgertuvės. Šimtai gaunama tokių pranešimų, buvo aišku reaguojama, buvo prašoma pasieniečių reaguoti dėl pajėgų stokos, bet pasieniečiai turi ir savo funkcijas. Taip išėjo, kad iš išgertuvių išsirutuliojo smurtas. Asocialių asmenų nuolatinis girtavimas ir įlydintis smurtas jau tapo didžiulę problemą. Jie ypač išryškėja socialinių pašalpų mokėjimų dienomis. Dabar, kas liečia socialinės išmokas, jeigu per savaitę laiko, kada mokamos socialinės išmokos, apskrities policija išnaudoja daugiau kaip pusę mėnesio kuro normos. Tai yra visuose praktiškai kaimiškuosiuose rajonuose, tiek Vilkaviškio, tiek Šakių. Galbūt reiktų peržiūrėti socialinę pačią politiką, pašalpų skirimų ir panašiai. Girtavimas vyksta masinis. Prie kiekvieno girtaujančio policijos pareigūno nepastatysi. Apskrities policijos vadovas atkreipia dėmesį, jog pareigūnų trūkumas pradeda kelti grėsmę žmonių saugumui ir pabrėžia, kad trūkstant patrulių ne visuomet bus sugebama operatyviai reaguoti į visus gaunamus iškvietimus. Tokia situacija yra nepatenkinama. Ir kada gavo pranešimą policija pakartotinai, kad jau rastas kieme moteriškos lyties lavonas, tai buvo nužudyta viena iš moterų kieme, kita buvo namo viduje. Ir važiavo, skubiai reagavo vienas policijos pareigūnas. Vienas. Tai kas tai yra? Patys policijos pareigūnai nėra saugus. Policijai sumažintas yra drastiškai finansavimas, trečdaliu. Per metus laiko policijos gretas paliko 1000 pareigūnų. Ir jeigu kalbėti apie Marijampolės apskrities policiją, tai šiai dienai trūksta virš 80 policijos pareigūnų. Marijampolės apskrities policijos komisariate šiuo metu yra 80 tuščių etatų. Įdarbinti specialistus trūksta lėšų. Be to, Skirmantas Andriušis pabrėžia, darbas policijoje yra nepatrauklus. Darbas policijoje nėra socialiai patrauklus, darbas su atitinkamu kontingentu, su nusikaltėliais. Ir kartais pasiskaitai žiniasklaidos priemonėse ir žmonės, visuomenė nelabai įsivaizduoja, kokiom sąlygom dirba policija. Komisariato viršininkas neatmeta, kad tokios ir panašios tragedijos gali nutikti ir kitoje apskrities vietoje, ypač kaimiškoje. Pavyzdžiui, jau minėtame Šakių rajone patruliuoja vienas, o išskirtiniais atvejais 2 policijos ekipažai. Patruliuoti pasitelkiami ir kitų tarnybų pareigūnai, bet įvertinkime tai, kad, tarkim, per tas pačias pašalpų dienas būna skambučių pikas, ir
praktiškai esant dabartiniai situacijai, tokį įvykiai, tiesiog gali pasikartoti. Komisariato viršininkas ragina ir savivaldybės pasirūpinti savo gyventojų saugumu. Marijampolės savivaldybė nuolat padeda policijai, remia, tai ir miesto policijos nuovada išlaikoma ir kuras papildomas įsigyjamas, pagal visas galimybės stengiamasi užtikrinti efektyvų patruliavimą, bet pagalbos trūksta iš kitų savivaldybių. Tik Marijampolės viena savivaldybė. Praktiškai į viešąjį saugumą didžiausią indėlį įneša Marijampolės savivaldybė. Kalvarijos pakraštyje esančioje maisto prekių parduotuvėje iki sąmonės netekimo sumušta darbuotojam. Pavakarę į parduotuvę užėjęs jaunuolis paprašė paduoti degtinės ir pardavėja nusisukus apibėgo prekystalius ir užpuolė moterį. Užpuolikas be gailesčio mušė ir spardė parduotuvės darbuotoją. 58 moteriai kliuvo nenustatytas kiekis smūgių kumščiais į veido ir galvos sritį bei spyrių į įvairias kūno vietas. Auka buvo mušama ir spardoma, kol prarado sąmonę. Užpuolikas iš parduotuvės pagrobė 6,000 litų. Įtariamasis kol kas nenustatytas. Nemenkų nuostolių patyrė ir valstybės įmonės Marijampolės regiono keliai Vilkaviškio kelių tarnyba. Nuo tarnybos prižiūrimų kelių Vilkaviškio rajono savivaldybės teritorijoje buvo pagrobta daugiau nei 30 kelio ženklų su metalinėmis atramomis. Tai ženklai žymintys sankryžą su šalutiniu keliu, kilometrų ženklai ir kiti. Iš viso tarnyba patyrė beveik 4,000 litų turtinę žalą. Įvykį tiria policija. Smurtas artimoje aplinkoje, kai nuo vyrų nukenčia moterys, nesiliauja. Beveik taisyklė, kad kumščiais mojuoja neblaivūs sutuoktiniai ar sugyventiniai. Alkoholis buvo kaltas ir Vilkaviškyje, kai neblaivus vyras sumušė taip pat neblaivę žmoną, kai ši išgertuvių metu paslėpė vyną. Į policiją kreipėsi ir nuo neblaivos sutuoktinio nukentėjusi kalvarijietė. Dar vienas neblaivus vyras Marijampolėje kumščiais žmoną auklėjo 3 nepilnamečių vaikų akivaizdoje. Smurtautojai patalpinti į areštinę. Kybartų pasienio punkte pareigūnai sulaikė pilietį nelegaliai vežtų rūkalų, bandžiusiai atsikratyti įmetant į Lietuvą ir Rusiją skiriantį upelį. Vairuotojas įstojęs ant tilto per Lieponos upelį, į Lieponą sviedė krepšį. Pasieniečiai jame rado apie 200 pakelių cigarečių be banderolių. Dėl įvykių pradėtas ikiteisminis tyrimas. 8 veiklos metus skaičiuojantis Marijampolės laisvalaikio ir užimtumo centro folkloro ansamblį Žibenyčia visuomeniai pristatė savo pirmąją kompaktinę plokštelę. Joje Sūduvos krašto tradicinė muzika. Žibenyčios ansambliečiai pabrėžia, siekiant, kad liaudies muzika išliktų ir ateinančioms kartoms, visiems reikia įdėti daugiau pastangų. Į folkloro ansamblio Žibenyčia albumą Sūduvos krašto tradicinė muzika sudėta apie 30 liaudiškos muzikos kūrinių. Didžiausias dėmesys skirtas vestuviniam repertuarui. Pirmajam kolektyvo albumui dainų buvo ieškota jau išleistuose rinkiniuose, dalį užrašė patys ansambliečiai. Didžioji dalis instrumentinės muzikos yra pačių užrašyta, o dainos kompaktinė plokštelė taip jau susidarė, kad tai virto vestuvinių dainų rinkiniu. Na ir labai norėjusi paimti senų vienbalsių dainų, kurios mums šiandieniniam žmogui gana sunkiai yra suprantamos ir įkandamos savo melodiką, savo harmoniją, savo prasme. Kartais pasiimi dainą, atrodo ant popieriaus, kaip sakant, jinai taip skamba, jinai net neprigyja. Pas mus yra kelios tokios dainos, kurios neprigyjo mūsų ansamblyje. O taip, jeigu tai eina sudainuoti, jeigu tai žmonėm tinka, jeigu tai limpa prie dūšios, mes ją pasiliekam savo repertuare. Aš visą laiką svajojau ir labai norėjau dalyvauti folkloriniam ansamblyje ir dainuoti būtent liaudies dainas. Ir dabar kažkaip susidarė proga, kad jau metai laiko, kaip aš esu folkloriniam ansamblyje Žibenyčia. Ir
Tai yra tikrai puikus laisvalaikio praleidimas. Tai yra smagi daina, šaunus šokis. Tai yra atsipalaidavimas po darbo ir tuo pačiu puoselėjimas ir propagavimas lietuvių liaudies muzikos. Žibinyčia, tai aš su ja nuo pirmos dienos, yra žmonės, kurie dar ir anksčiau Fasos gamykloje dalyvavę ansambliai, taip kad jiems didžiausias ačiū ir didžiausia pagarba, kad jie šitiek metų neša tą Žibinyčios vėliavą. Per metus Žibinyčia turi apie 20 pasirodymų, dalyvauja koncertuose, vakaronėse, varžytuvėse, dainų šventėse, folkloro festivaliuose. Kolektyvas yra koncertavęs Rusijoje, Italijoje, Makedonijoje. Ansamblyje groja, dainuoja ir šoka per 20 narių. Įvairaus amžiaus, nuo pensininkų iki moksleivių. Visi marijampoliečiai. Žibinyčios atstovai pripažįsta, kad folkloro bumas gyvavęs prieš 10 ar 2 nuslūgęs, todėl visiems reikia įdėti pastangų, kad liaudies muzika nenugrimstų užmaršty. Jeigu tai pradėtume nuo darželių, nuo mokyklų, aš manau, kad atsirastų žmonių norinčių dainuoti ir pratęsti šitą tradiciją, taip kad gal žmonės nežino, kas tai yra ir dėl to žmonių ir trūksta. Kas, jeigu ne mes patys šitam krašte galėsim visą tai saugot, kas yra mums arčiausia širdies ir arčiausia dūšiaus yra, nejaugi tai turi daryti Vilniečiai, Klaipėdiečiai ar Šiauliečiai ar Panevėžiečiai. Vis dėlto mes čia gyvename, mes čia galime klausyti, mes čia galime rinkti, dainuoti. Jaunimas nelabai renkasi, kad ateiti į ansamblio koncertą. Jie galbūt dabar daugiau nueina į roko, į džiazo koncertus. Ir galbūt mūsų pareiga yra pritraukti savo vaikus, vaikų draugus, kad kuo daugiau jaunimo ateitų, paklausytų. Nes man atrodo, reikia tik ateiti, išgirsti. Ir vis dėlto tai yra mūsų lietuvių dūšioje. Ir pati siela uždainuos, ar jauno, ar seno. Dešimtąjį gimtadienį mini Marijampolės šokių kolektyvas OPA. Gausiai susirinkusiems žiūrovams šokėjai pademonstravo platų šiuolaikinio šokio spektrą. Visą naktį skundės lietoms, aimanuojantys beržai, kraujo raudoniu užlieti, mūsų pustuščiai namai man atgulus, nes sugrįžai. Marijampolės šokių kolektyvas OPA 10-ąjį gimtadienį paminėjo spalvingą šokio fiestą. Kultūros centro scenoje šiuolaikinio šokio ritmus sukosi apie 100 kolektyvo OPA šokėjų, nuo darželinukų iki moterų pamėgusių linijinius šokius. Parodysim tai, ką galim geriausia ir gražiausia. Aišku, nepaisant visų gripų epidemijų ir kitų labai sudėtingų virusų. O šiaip parodysim tai, ką turime širdį, gražų šokį, judesį ir meilę. Mūsų šokiai yra šiuolaikiniai. Šiuolaikinio šokio skėčius telpa daugybė rūšių. Nuo gatvės iki modernaus šokio, iki folk šoko, labai plačiai ir kartu estetiškai bei skoningai. Tai, kas priklauso pagal vaikų amžių. Šokių kolektyvo OPA šokėja Monika sako, jog šokis puikus laisvalaikio praleidimo būdas. Iš tikrųjų, čia labai linksmas ir smagus kolektyvas, labai draugiškas, šauni vadovė, kuri mus labai myli. Ir man patinka stilius šio kolektyvo šokio ir taip pat labai mėgstu pati šokti. Todėl jau čia šoku ne pirmus metus. Kažkada mama kiek
Nors mieste yra ne vienas šokių kolektyvas, tačiau mokyti šokti yra populiaru ir kiekvienas randa savo mėgstamą žanrą ir kolektyvą. Anot Jolitos Lukšienės, išmokti šokti nėra taip paprasta, kaip atrodo iš pirmo žvilgsnio. Projektai televizija daro savo ir ypatingai iškreipia tą tokį realų vaizdą. Padaro tokią parduodą svajonę, kad galima per savaitę padaryti viską. Iš tiesų ne viskas taip stebuklinga. Panašiai, bet ne visiškai taip. Iš tiesų kiekvienas vaikas labai daug dirba. Labai daug dirba tėveliai, nes tai nėra paprasta ir repeticijos, kostiumai, išvykos, o tik tada atsiranda patirtis ir grožis scenoje. Bet aišku, šokis nemanau, kad jis išėjęs iš mados, jisai tik į priekį ir labai retai yra šeima, kurios vaikas nešokai. Šokių kolektyvo OPA vadovai pabrėžia, šiuolaikiniam išsilavinusiam žmogui mokėti šokti yra būtinybė. Šiais laikais žmonės moka naudotis kompiuteriu, mobiliu telefonu. Jeigu žmogus yra išsilavinęs ir nemoka šokti, tada jis tai jaučiasi labai labai prastai. Manau, kaip mergaitė, tai turi kiekvieną mokėti šokti. Ir nuo pat mažens aš pradėjau iš pradžių nuo liaudies šokių, tada į šiuolaikinius perėjau. Tai manau, kad tiesiog mergaitė kiekviena turi mokėti šokti. Paukščių diena Lietuvoje rengiama jau 90-ąjį kartą. Šią progą organizuota visuotinė akcija 90 paukščių pavasarių. Suvalkijos parkuose ir miškuose iškelta apie 400 inkilų. Pašašupių parke pabirę mažieji gamtos mylėtojai su girininku priešakyje, keldami inkilus, minėjo paukščių dieną. Šiemet ši diena ypatinga. Šiandien sukanka 90 metų, kaip žymus Lietuvos gamtininkas, profesorius Tadas Ivanauskas pirmą kartą paminėjo paukščių dieną. Ir šiais metais Generalinė miškų urėdija skelbia tokią akciją kartu su visomis Lietuvos urėdijomis 90 paukščių pavasarių. Būtent paminėti šiam iškiliam Lietuvos gamtininkui. Girininkai prisijungti prie akcijos kvietė visus jaunuosius miško ir gamtos bičiulius, taip pat ir suaugusius visuomenės atstovus. Pirmiausiai ir gausiausiai anot girininko atsiliepė mokyklos, patys mažiausiai gamtos mylėtojai. Mano tvirta nuomonė tokia, kad nuo jų reikia ir pradėti ugdyti. Ir manau, sekančiais metais ir į ateitį žiūrint, tokios akcijos populiarės ir dalyvaus daug daugiau visuomenės. Daugiausia tai vyksta visa akcija miškuose. Į kiekvieną girininkiją atvyksta įvairios mokinių grupės, tai dažniausiai mokiniai. Kadangi čia Marijampolė pareiškė norą dalyvauti ir Degučių mokyklos darželio auklėtiniai, tai mes truputį patys atvykome, kadangi ir parke gyvena tie patys paukščiai kaip ir miške. Jiem taip pat reikia jaukių namų, kur kad galėtų susikurti lizdelį, padėti kiaušinėlius ir išvesti naują savo kartą. Suvalkijos parkuose ir miškuose iš viso iškelta apie 400 inkilų. Juose lizdus suka ir jauniklius peri zylės, bukučiai, varnėnai, čiurliai ir kiti miškuose, parkuose, gyvenvietėse, miestų želdynuose gyvenantys paukščiai. Akcijos dalyviai tikisi, kad galbūt taip, padėdami sparnuočiams, greičiau prisikvies pavasarį. Ta pavasarį niekaip nesulaukiam, nors sinoptikai nieko ir nežada, bet manau tokia šilta akcija, vaikų šypsenos, išvys pagaliau tą žiemą ir sulauksime būtent pavasarį. Daugybė klausimų ir tik vienas atsakymas. Ordo kuro sistemų servisas. Ordo. Naujoji gatvė 31A, Alytus.
Tai tiek naujienų paruošėme šiandieną, su jumis atsisveikinu linkėdamas turiningos darbo savaitės. Sudie.